великолепно. Наш клиент очень доволен, но он хочет остановить и двух оставшихся генералов, прежде чем они доберутся до истины. Мы получили информацию из надежных источников о том, что один из этих генералов, Михаил Бардаченко, допрашивает людей в подвале здания на Невском проспекте, которое принадлежит военным. Видео было снято скрытыми камерами почти 2 дня назад, поэтому мы должны спешить. Где-то в лабиринте коридоров этого здания находится ваша цель. Проследите, чтобы пленник, которого допрашивали, смог сбежать целым и невредимым. Ваше снаряжение, обозначенное как БДК, находится на складе возле ящика сразу за главным входом. Ходят слухи о том, что на генерала готовится покушение, поэтому охрана усилена. После выполнения задания у вас будет только один выход. Взорвите стену и пройдите через канализацию в метро. Мы обнаружили только одно место, где стена не очень прочная. Это место мы отметили на карте. Сделайте все чисто. Кисуми свету тас рождю гетмана Silent Assassin. Тил уж мог жди. Мятом щита сукнется снайпери. Ну, снайперини гинкла. Ир бегам. Бе, вел канализация. Пастебет, кад яу кашкеп ты Санкт-Петербурге лабай дау канализацию. Тейп. Einam atsargiai. Dabar, vat, jum sakomau, tipo, sunkvežimis pasiruošęs išvažiuoti. Aš netyčia, ne iki galo užmigdžiau šitą kareivė, tai bet to užmigdyt galit, o po to damigdyti galutinai. Beje, čia yra toks dalykas, kad galima, man atrodo, nušauti jį net ir ant reitingo nieko nebus. Gausi tylų žmogžudį. Pistoletą taip pasiemam. Nu ir einam jau, dabar čia jau galim vaikščiot, bet taip, kad jie ne nepamatytų. Šiaip galima čia ir su kostiumu, nes kostiumą jūs vėliau gausit. Nu bet šiaip tai lengviausias būdas, tai vat kokį aš rodau. Aha, taip. Ir mes važiuojam. Biški kažko garsai labai stipriai. Хорошо. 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 Visendžia. Aš tyliu, kada būna. Хорошо. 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 Kada kalba aš realiai tyliu. Хорошо. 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 Ne, visien kažko. Dar efektai tai. Visien, o kaip jūs? Va, dabar gerai. O dabar jau geriau. Nes buvo realiai garsiai.
Taip, žinokit, aš šitą misiją pereidinu šimtinį kartą ir bandžiau ir su nepersirengimu kostiumo. Tai irgi ten man biški nepavyko. Nu ten biški tik tai. O tai va, prisėdam su control. Ir išlipam. Kada tik tai sustos, iš karto išlipam. Ir čianai gali būti kareivis. Op, kareivis. Laukiam, pakol jisai dais iki ten ir išeis. O jūs tenai būsit pasislėpę. Už tos van žalio daikto kažkokio tai. O čia rusiška technika. Bet visiškai nepanašiai. Nu gal ratai kažkom ir panašus, bet tekstūros visiškai ne tos. Mes paskui. Jisai dabar čia naistovės ilgai. Bet mes galim užeit. Galit kaip norit, galit palaukt, kad nieko čia jisai neįtartų. Galit nueit, taip pat praeit tiesiog tyliai. Beje, čia dar duodamas o toks vat bonusas yra. Kad galima vat galima įsisaugot. Sorry, bet aš ai, beje aš dabar antrą kartą einu šitą pereidinį dalyką. Wow. Kaip aš čia blemba feilinos, tai vapšie. Ja, pačia mum reikia. Atsargiai, nebėgiokit prieš kameras. Nebėgiokit prieš kameras. Čia dėl jūsų, vien dėl jūsų saugumo geriau. O taip galit porą kartų paspaudinėt, bet taip, kad neišlėktų žaidimas. Pirmą kartą, kada aš praėjau, jisai mane suprato, kad aš tai ne aš. Nu, kad čia Hitmanas. Vėl pamatė. Ko jie čia tokia įtartini? Neįsivaizduoju. O praeitą kartą vienas miegojo, vienas žiūrėjo. Ne, būdų ten miegojo, po to vienas miegojo. Čia irgi galit prabėgti, bet nu žiūrėkit, kad šita kamera jūsų nepastebėtų, nu va tai va, bet bent kad greičiau būtų. Tai patsiminkit, dabar mum reikia daryti iki tam tikro kambario. O čia užeinam. Šaukit ne va čia, o va čia. Op. Ir viskas. O dabar galit bėgioti prieš kameras kaip norit. Bėgam dabar iki tam tikrų durų. Va, o šitos va durys yra saugomos kaip čia, kamera. Ir jas reikia išlaužti mum, dėl to, kad pasiimti toliau persirinkti drabužiais. Kažkokio tai generolo gal, nežinau. Oficerio kažkokio tai. Nu ir toliau jau einat. Laukit, pakol šitas va išeis iš ten. Ir bėgat tenai, padedat bombą,
kurią jom agentūroje davė. Ir tada bėgat Smitą gelbėt. Bet nedarykit jokiais būdais, nedarykit taip, kaip aš dariau prieš tai. Jokiais būdais. Ko jie atsisuka, pizdėts, nesuprantu. Jo. Tiesa, nuo pirmo... nuo pirmo ten... Nu kažkelintos pirmos dienos ten negalima keiktis YouTube'ai. A, beje, atsargiai žiūrėkit, kad mina normaliai nukristų. Va, bent jau taip. Ne, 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 kad tik tai ne taip. Ma, va tai va, maždaug. Nu gerai bus. Svarbu, kad išneštų. Dabar va taip vat. Labai didelė agresija. Šauktukas. Ir antras lygis. Podvalo. Parašyta tai. Ten ir spaudžiam. Ir dėl viso pykto įsisaugokit, jeigu jūs žaidžiat ant šito ant lengvo. Jum duodama trys įsa kaip čia, trys saugojimai. Dabar imam peidžerį. Imam telefoną. Знаешь кто? Мы здесь не в игры играем. Конечно нет, сэр, но понимаешь? Думаешь отмолчаться? Вот ты его. Что ж, мы еще не исчерпали все средства. Я надеялся, что их не нужно будет применять. Tyliai gražiai užmušam ir viskas. Duris atsidarykit. O ką tu norėjai pamatyt? Взаимно. Последний раз я видел тебя в Румынии. Кажется, у тебя были некоторые проблемы. Я обязан тебе жизнью. Дай знать, когда тебе понадобится моя помощь. Сначала одень штаны. Хорошо, хорошо. Слушай, я знаю, как отсюда выбраться. Я украл ключ у пьяного охранника. Неплохо. Мне это пригодится. Dabar bėgam tiesiog. Ir dabar gali tut, jeigu viską tyliai, be visokių ten įspėjimų, tai realiai galit įsisaugot vėl. Jopai. O tai va. O, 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 o. Liftas išvažiavo kažkodėl. Nežinau kodėl. Tai būna kartais. Bugas. Ar kažkas tokio. Nežinau žodžiu. Spaudžiam pirmą lygį ir... Mus pamatė. Ei, žiūrėk, kas ten? Dabar galit praleisti šiaip tai šitą ištrauką mažytę. Nesusidarys. Ten nieko nėra. Mes tokie išeinam. O dabar jau galima biškį ir pabėgti.
Dar pabėg galima. Ir dabar eit. O, fuck. Kas čia atsitiko? Man išlėkė žaidimą žodžiu. Eikit greičiau, eikit, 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 eikit. Kažkokie jie čia pas mane keisti. O taip. Paimam. Ir dabar žiūrėkit greitai. Greitai, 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 greitai. Bėgam. Kaip tik tai čia soldatai ateis, iš karto einat ir bėgat. Einat ir bėgat biški. O taip kaip aš ten parodžiau. Viskas. Dedam į savo kišenę ir viskas. Ir ačiū Dievui perėjom ant tylaus žmogžudžio. Pradžioje tik vis matome, ar tai gal būtumėkit, prenumeruokit, spauskit like ir dalinkite su draugais Facebook'e arba vk.com. Registruokitės tenai ir būkit mano grupiai. Tikras lietuvis grup. Profesionalas. Jūs bleha. Jokaujat? Profesionalą davė. Netylų žmogžudį, a profesionalą. A, tai neįmanoma. Nu, okei. Perėm, tai perėm antrą kartą. Gerai. Ačiū, kad žiūrėjote, pasimatymą ir atėjo. Komentuokit, pranukit, paskit like ir dalinkite su draugais. Bye, bye.